yra 7-oje, tačiau net nebejoju, klaipėdiečiai šiandien atvyko, švelniai tariant, pasikandžioti Marijampolę šį šeštadienio vakarą. Čia klysta Vytas, gali būti pavojinga ir wow! Aleksandras Živanovičius gelbėja. Topčiagičius kelia kamuolį baudos aikštelę. Čia efektingas smūgis, tačiau jis nėra tikslus. Dar vienas Atlanto išpuolis, keliamas kamuolys į baudos aikštelę. Dobrecovas išlaiko kamuolį aikštėje. Čia wow! Vytautas Lukša iš eigos dar kartelį nuostabiai grasina Ivan. Ties klaidos riba. Žaidžia Suduva, Vytautas Andriuškevičius su kamuoliu, siunčia jį į priekį, Tadičius. Andriuškevičius, reikia smūgio į vartus ir... Wow! Na dabar tik fortūna išgelbsti Atlantą. Silpnesniems futbolininkams čia Atlanto ataka, vėl Lukša su kamuoliu. Gali būti pavojinga, Labukas 1-0. Išveda į priekį Atlantą Tadas Labukas. Štai taip, įvartis krenta iš niekur. Čia Gotalo bandymas ir kampinis. Puikus perdavimas į priekį, čia labai pavojinga ir reikia įvarčio. Bravo! Stefanoje pasirodė Josipas Tadičius. Čia štai toks bandymas. Sandro Gotalas, jos smūgis galva netikslus. Suduva pralaimėtų, tai būtent joje ir liktų su vieno taško persvara. Čia pavojinga, štai tai 1-1. Sandro Gotalas lygina rezultatą. Trečiasis jo įvartis šių metų A lygoje. Gotalas, jo perdavimas į priekį, čia dar vienas įvartis. Mikretas Topčiagičius išveda savo komandą į priekį. Fantastiškos rungtynės Sandro Gotalui, ką tik įmušęs įvartį jis. Šis siunčia jį į kraštą Andriuškevičiui, čia pavojingas Topčiagičiaus. Grubiai sužaidė prieš jaunąjį varžovą Petkovas, čia pavojinga Topčiagičius ir ne. Čia virpstas, wow. Vytas šį kartą pabandė savo laimę smūgiuodamas į vartus. Na štai čia taip, 3-1. 3-1, Andro Šviliuka. Reagavo iš... Na dabar aišku, kiek labiau į priekį pastumtas yra Vytautas Andriuškevičius. Čia nuošalės nėra, Topčiagičius. Ir taip, 4-1. Antrasis Mikreto Topčiagičiaus įvartis šiose rungtynėse. Na štai čia aidi finalinis rungtynių arbitro švilpukas, štai čia mūsų...